Žiūrėkite, kokią mes terasą atėjom pavalgyti. Labai skaniai kvepia maistas, labai jau alkani, vis tik 5 valandos vakaro. Ir su kokiu vaizdu. Va, pažiūrėkit, mečetės, viską. Čia esam netoli tos Sofijos mečetės. Einu ieškoti savo chebros, kurie čia sėdi. Kurie čia yra, net nežinau. Bet vaizdas tai pasaka. Žiūrėkit, jaučiuosi grinai kaip turkiškam seriale. Visiškai. Čia žiūrėkit ant terasos viršaus, kai užlipi. Va tai va. Tik labai baisu, kad neapkakotų, nes čia juos šeria. Bet mes eikim pasižiūrėti vaizdo. Čia bevalgom, tai gali turbūt dar ir medalį į lėkštę gauti, kai jos taip skraido. Pažiūrėkit, kaip gražu. Tai va, čia yra Sofijos mečetė, o čia yra mėlynoji. Ir kaip žadėjau, kad eisiu, tai žinokit, nebeisiu. Užteks iš išorės pažiūrėti, apeisim aplinkui galbūt. Ir į vidų aš jau nebeisiu. Labai čia spindi, bet pažiūrėkit, va tokias fotosesijas čia daro. Daro tokias fotosesijas. Sorry, excuse me. You can photo upside there. This is photo payment. No. Okay. Daro fotosesijas ir neleidžia nei pafilmuoti, bet aš vis tiek pats taigi pafilmuosiu. Daro tokias gražias fotosesijas. Į tiek pavydi, ką pafilmuosiu, bet aš vis tiek pafilmavau, ne? Matėt rūbai, viskas ir vat gražu. Va, atėjom į tą mėlynosios mečetės aikštę. Ir aš galvoju, kad visai užteks mums visiems pamatyti šitaip visą tą. Aš tik tai paeisiu link vidurio ir jums viską parodysiu. Va. Ir man atrodo, kad čia visai užtenka tiek pamatyti. Nėra ten ko į tą vidų brautis, nėra ten ko eiti ir kankintis. Biški aišku saulė, biški aišku gaunas toks vaizdas, ne visiškai ryškus. Bet vaizdus susidaryti mums visiems tikriausiai užteks. To, ką dabar parodysiu. Nežinokit, į vidų jau didelė kančia man būtų eiti. Nes ten tą sultono tos rūmus apeidinėjom turbūt, žinokit, apie 3 valandas. Tai aš galvoju, kad va taip pasižiūrėti. Atrodo saulėta, ne, palmės ir aš su kailiais. Mes, kai iš Lietuvos atskridom, tai buvo labai keista, kad... Taip atsisuksiu, taip gal gražiau. Kai iš Lietuvos atskridinėjom, tai buvo Lietuvoje šilčiau negu čia. Aš pasižiūrėjau, kokia temperatūra ir kiek šilumos čia. Ir labai džiaugiausi, kad pasiėmiau šitą striukę. Nes vakar buvo žiauriai šalta. Šiandien iki pietų buvo žiauriai šalta. Va dabar išlindo saulė. Ir aš jaučiu, kad labai šilta. Jau galėčiau ant megztuko vaikščioti, tik neturiu kur tą striukę dėti. Tai va tas toksai supratimas, kad Lietuvoje gali būti šilčiau negu Turkijoje, yra tiesiog truputėlį keistas. Nu va. Gražu. Labai gražu. Ir taip iš tikrųjų eini, va dabar išeidinėm, dar esam toj pačioje aikštėje, išeidinėm iš aikštės. Ir tų mečečių viena prie kitos. Viena jos visos man panašios. Taip kaip žiūri, va taip horizonte. Ir jų yra labai daug. Nu šita truputėlį kitokia, nes nemato tokios raudonos vytų spalvos. Ir truputėlį kitokesnė ten ta, kaip skaičiau, mėlynoji mečetė, tai ten viduje labai erdvu, šviesu, gražu, tikriausiai gražu, nežinau, aš jau nelabai tikiu, tai žodžiais gražu. Kas vienam gražu, kitam gali būti nelabai gražu. Ir man ne tai, kad negražu, man tiesiog nuobodu eini. Ir tas pats per tą patį. Ir einu pasikartosiu muziejai, ne man. Gal kada gyvenime dar atvyksiu į Stambulą, užeisiu tą, į Sofijos net nežinau, bet tą mėlyną mečetę galbūt kažkada užeisiu, bet tikrai ne šiandien. Tikrai ne. Tai va dar taip noriu parodyti, čia yra ta Sofijos, ten toliau yra sultono rūmai.
Ir čia yra, bet viskas vienoj vietoje. Ir čia yra mėlynoji šitam mečetė. Bet viskas toks. 1, 2 ir ten 3. Ir vėl panašu, kad jų beldimosi laikas. Jie tegul meldžiasi, o mes einam toliau. Nu, gražu pažiūrėti, ne? Mano draugai. Čia yra Teodosijos obeliskas. O kas klausia jis yra, jis man sako, niekas nežinau. Čia va žiūrėkit tą mėlynoji mečetė iš kitos pusės nugarinės. Pastatytas apie 1490 metais prieš Kristų. Atrodo, kad čia visi sujungti. Ir atgabentas. 310 metų po Kristų. Matot kokio ilgamžiškumo? Rožinis granitas. Granitas, rožinis. Eina mes dabar į Stambulo bazarą, vien tam, kad pamatyti jį. Ir tai neatrodo nieko nesitiki, bet ir atsiveria visokie tokie gražūs vaizdai. Pastatai. Pupka. Ir visur labai daug žmonių. Reklama uždėta pupka. Kur pupka? Va, ten pupka yra. Ir čia nesuprasi, kas. Menų kūrinys, vamzdis, kažkas. Nu va, eini. Ir vėl įdomu. Jau čia toksai, žinot, turgaus prierajonis. Ir šalia mečetė. Nu, prekiauja baldais. Čia kažkas bazarė prisipirko, jau vežasi. Va, man atrodo, priekyje matau jau parašyta Grand Bazar. Va. Naikai, Gučiai, Louis Vuittonai, ko tik norit. Nu ką, atėjom. Iki kiek Grand aš dar nežinau. Nu, pažiūrėkit. Nu, labai gražu. Einu savo. Kaip į muziejų, pypsėt, sakė, reikia eiti. Matot, visur yra tie detektoriai. Va, kam kailių, kam odos, kam rankinukų. Bet šiaip tai gražu. Man tai labai patinka. Labai fainai padaryta kaip miestelis, kaip gatvės. Ten žiūrėkit, žemyn leidėsi. Neina padidinti, va. Toliau sekanti gatvė. Žinant, kad turkų oda ir kailiai yra labai kokybiški, no offense. Tai kas mėgsta, tikrai galima apsipirkti. Bazaras dirba iki 7 vakaro berods. Va, jis toks. Ir visi, kaip įprasta, turkiai kviečiasi savo parduotuvės, ačiū Dievui, netraukia už rankų. Va, džiovinti vaisiai, auksas. Jo, čia atėjom į dirbinių turbūt, vien tik auksas. Va, ir kokie, matot, ne šiaip so čia jums kokie. Pažiūrėkit, kokie faraonai.
Čia belė kas neapsipirkinėja, va šaneliai. Ir vat Grand Bazaras turi tokį restoraną. Einam pasidėti. Iš tikrųjų tai pametėm kojas. Pametėm kojas, norim pailsėti, pasidėti. Aš labai noriu desertą suvalgyti, nes čia labai daug skanių desertų. Turgai garsės skaniais desertais. Reikia išgerti kavos turkiškos, suvalgyti desertą. Lipam į antrą aukštą. Va čia taip. Nu, kur jum ne sultonų rūmai? Hello! Kur čia ne sultonų rūmai? Va ten. Labai noriu baklavos, kad tik tai gaučiau. Čia mėsos labiau. Aš noriu saldžiai. Nu, žinokit, kokią dabar pasidariau avantiūrą, ką užsisakiau, kaip prabangiai. Pirmą kartą valgysiu, su jumis pasidalinsiu. Nu, žinokit, pati savo pasidariau prabangą šitoje kelionėje. Mindaugas čia man užsakė. Monika leido. Nu va, žiūrėkit, mano auksinis kapučino. Jėzu, kiek čia tapo aplinkui? Navaksta, tai kaip apie bonus kokius. Su nekištu ir kažkas bus. Žiūrėk. Nu, žinokit, šitą restoraną tikrai turėsiu užtaginti, nes stebina belė kaip, va, kokteilis koks. Įvertintas 4 kažkiek žvaigždučių, tai tikriausiai tik dėl to, kad Neišbandė žmonės visko. Ne, visko neišbandė, bet čia, žinokit, ir aplinkui matėm, kaip ir miestą vietoj gamino, nu viskas gavosi su renginiai. Vienintelis minusas, kad net neši desertinės šakutės, valgiau su mėsų šakute, bet čia nieko baisiai. Peilių. Ir peilių tokį savo, jo, tokį ūkinį. Bet peilis rimtai kaip iš virtuvės. Ne, čia mėsa iš tai. Kokia čia tau mėsa? Ne, tai tau, tai ne, bet šiaip steikui valgys. Burgeriam. Vienu žodžiu. Labai fainai. Žiūrėkit, net nežinojom, kad mes ir pabuvojom šitame restorane. Tik tai bazarė. Tai va žinokit, kad šitas. Va, bazarė šitas su auksais kavos, kokteiliai, pyragėliai ir labai labai skanus karpačio jautiena. Va, čia jo restoranas. Ir žinokit, einu ir žiūriu. Disnėjaus pasakų pilis. Kokio grožio apšvietimas mečetės. Kadangi tamsu ir nesuprantu, kokią mečetę filmuoju, tai tiesiog filmuoju grožį. Gyvom akim, tai jinai yra visa tokia neraudonos, kaip čia tokia matus, lyg raudonas spalva, jinai yra geltonas apšvietimas. Visiškai neina perduoti, žinokit, to vaizdo. Visiškai, jūs įjunkit vaizduotę tiesiog ir pabandykit įsivaizduoti, kaip tai galėtų atrodyti gyvai. Nu, visiška fantastika. Tai žinokit, oi, kaip čia šviesas gaudo. Žinokit, supratau, kur esu. Čia esu prie to obelisko, kur dieną filmavau. Ir čia ta gražiai apšviesta mečetė yra mėlynoji mečetė, Sultono Ahmedo mečetė. Va tai va. Už tai graži, nes viena pagrindinių, viena iš trejetukė iš lankytinų vietų. Ir jai va skirta toks apšvietimas, nerealiai gražus darbas. Pažiūrėkit. Lembo kaip jau
technologijos taip juda į priekį, taip juda, aš tikiuosi, kad vis tiek kažkada sukurs tokias kameras, kur bus matyti visiškai kaip gyvai. Jau dabar net nesuprantu, kodėl taip gaudo laužia šviesas nuo žibintų, lyg atrodo ir nuvalyta ta kamera mano, bet vis tiek laužia tas. Tai vat galvoju, kad labai nedaug dar reikia laukti, kad visiškai natūraliai perduoti spalvas, visiškai natūraliai perduoti vaizdą. Jau dabar pakankamai gerai perduoda, bet tai vis tiek ne taip kaip gyvai. Nu va dabar gal kažkaip panašiai kaip gyvai, bet ir tai ne visai taip. Va toks apšvietimas. Fantastiniai. Va. Labai gražu. Nors ir prižadėjau nekarto, dažnai labai gražu. Bet kaip čia nekartosiu? Kartosiu. Ar dar norėjau tokį faktą pasakyti, kad Stambulas turi apie 60 universitetų, vienas miestas. Ir čia yra Sultano Mahmedo universitetas. 60 universitetų vienas miestas turi. Kažin, kiek čia protingų žmonių, kad tiek universitetų, kiek čia mokslininkų ir išradėjų ir pasauliui naudos davėjų šitą miestę gimsta. Nelabai daug girdėjau jūs. Ai, medicinos tikriausiai labai daug yra universitetų, nes vieni plastikai, vieni dantistai, vieni visokie tokie specialistai. Čia jų labai pilna. Bet čia viskas buvo dabar, ką pasakiau, joko formai. Bet realiai yra apie 60 universitetų, kur ruošia specialistus. Kokio fainumo gatvės. Norėtųsi su kažko palyginti, su kažkokia kitokia šalim, kur esu buvusi, bet va ne, autentiška, turkiška ir niekur kitur nematyta. Va ir mes vėl barbarturas einam pasišildyti. Nesimato čia to grožio, lempučių kalėdinių. Bet žinokit, kad čia yra gražu. Einam belio kokiam gatvėm, jau nebesusigaudau net kuriam Turkijos Stambulo rajone ir kokioje gatvėje esu. Bet, nu, tikrai įspūdingas miestas. Tikrai kitoks negu visi europiniai miestai. Jau čia bekalbėti, jis kitoks ir tikrai, nu, labai ir vienodas ir skirtingas, gal taip pasakyti reikėtų. Va čia dar viena graži, tokia didelė apšviesta mečetė. Kitai baltai, bet irgi įspūdingai atrodo. O mes einam ten. Oi, I'm sorry. Einam ten, miestas toks. Čia tie ledai apgavikai, tik klientų negauna. Kur vartalioja visaip ir neduoda ledo. Pafilmuosiu kada, kai pamatysiu, nes mačiau, kaip juos apgaudinėja su tais ledais. Norit pamatyti vaizdą kaip iš filmo, iš serialo? Norit? Pažiūrėkite. Kokio grožio pakrantė. Dabar, kad tik neįkristi į vandenį. Kaip gaila, vis tik kelintą kartą kartuoju, kad kamera neperduoda tų vaizdų. Nes fantastika. Nu labai gaila, kad neperduoda to vaizdo. Nes, nu žinokit, grinai kaip kokiam animaciniam filmukį. Ir va čia naujoji mečetė, jinai taip vadinasi. Nors tikrai nenaujoji, pastatyta 1500 kažkelintais metais. Bet jūs pažiūrėkit kokio grožio. Grinai pasakų, animacijos, pastatai, apšvietimai, nu vau, tiesiog vau. Pritarėt? Nes man tai tiesiog vau. O Dieve, ir čia koks vaizdas atsiveria. Jūs pažiūrėkit. Nežinau, kokio ilgio gausis mano šitas filmas iš šitos dienos apie Stambulą.
Bet tiesiog nu nieko neina išmesti. Viskas nerealiai gražu. Nu ir va. Va, grožė mano mielas. Nu va dabar spalvos persideda labai gražiai. Nežinau, kokiu čia kampu pagauti kartais filmuoti, kad tai pamatytum taip, kaip yra iš tikrųjų. Ir pažiūrėkit čia. Iškiti tiek. Pažiūrėkit čia kokios spalvos. Fantastika. Va ir tiltas, tas gal labiau atsiskleidžia spalvos, bet jis per toli, kad sufokusuotų labai gerai, nors atrodo ir kamera mano tikrai turėtų gerai fokusuoti, bet kadangi naktis, nu yra kaip yra. Ir tas laivelis. Nu ir mes su tokiu vaizdu einam, mes turim tikslą ir kad nepavargti vis kažkur prisėdam. Vis prisėdam ir su vaizdu, ne į Žydrūną, su vaizdu į tiltą. Su vaizdu į Žydrūną. Nuo kada? Kokio fainumo taksistas paleido per YouTube'ą mūsų muziką. Mūsų viešbutis yra Cher ir Cher dainą klausom. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I